Sveiki, mėly draugai. Šiandien turėjau labai įdomią dieną. Išbandžiau, kas yra viešasis transportas Italijoje. Teko važiuoti su traukiniu ir su autobusu. Iš tikrųjų važiavau į kitą miestelį. Iš to miestelio dar su autobusu į kitą vietą miestelį mažesnį. Ir iš tikrųjų kainos tai tokios skandžiasi. Visą kelionę pusėjo 10 eurų lygiai. Kaip jau tikriausia patys spėti, autobusas vėlavo. Ir aš neįsivaizdavau, kada jis atvažiuos, ar atvažiuos, ar iš viso. Bet palaukus gerų 20 minučių, nors turėjo atvažiuoti 3 jau tuo metu, jis atvažiavo. Tai geras naujienas tokas. Anglų kalba nelabai yra praktikuojama. Ir autobusų vairuotojai irgi kalba tik tai itališkai. 20 minučių traukiniu važiavau, tai kainavo 2,50 €. Tada autobusu irgi apie 20 minučių kainavo 1,80 €. Atgal važiuojant, kadangi pirkau autobuse, o ne automate, reikėtų kažkokius tai special mokesčius sumokėti. Tai kainavo 3,20 €. Nu ir atgal traukinys irgi 2 €. Tai viskas kartu 10 gražių eurų. Taip pat truputį nufilmavau tą vaizdą. Pro langą, traukinio ir pro autobusą. Tai ačiū būtų, kai jums gražių vaizdų.